kertinis momentas, kada aš jau praktiškai nusprendžiau, tai buvo turbūt mūsų pirmas pasimatymas. Dėl to, kad mūsų pirmas pasimatymas truko kokias 5 valandas. Ir aš supratau tuo momentu, kad mes turim ryšį. Jo labai jaučiuosi atsipalaidavus, man taip niekada gyvenime nėra buvę, kad aš galiu apie nieką negalvoti. Mes skrendam, aš net nieko nežinau, kur mes skrendam. Ką aš bedaryčiau, jinai mane palaiko visus 150% visada. Aš pamačius jokius, man iš karto dingtelėjo tokia mintis, čia mano vyras, čia mano ateities vyras. Ir aš nežinau, kaip išpranašavau ar neišpranašau, bet nu, realiai aš tą žinojimą turėjau nuo pirmo to mūsų pasimatymo.